Labas vakaras, jūsų ekranuose Panevėžio Cido Arena, Lietuvos krepšinio lyga šiandien čia ir rungtynės tarp Panevėžio Lietkabelio ir Utenos Juventus. 18:30 prasidės ta dvikova, vadinasi, kad jau už vos 12 sekundžių abiejų komandų startiniai penketukai žengs ant parketo, kovos dėl to pirmojo kamuolio. Lietkabelis šiandien aikštė šeimininkų ekipa, kaip visada, raudona apranga. Tuo tarpu Juventus irgi jos spalvos panašios, netgi galima sakyti, kad tokios pat, tačiau šiandien Juventus krepšininkai žaidžia baltą aprangą ir būtent jie yra šių rungtynių svečiai. Šioms rungtynėms teisėjauja Antanas Ramanauskas, jis yra vyriausiasis šių rungtynių teisėjas ir taip pat šiandien Virgilijus Urbšys bei Danielius Banzevičius teisėjauja šiandien. Rungtynių komisaras Rimas Vitkus, startiniai komandų penketukai šiandien yra tokie: Juventus, penktasis numeris Edgaras Stanionis, septintasis Aidas Viskontas, dešimtasis Gintautas Matulis, dvyliktasis Saulius Kulivietis, penkioliktasis Karlius Petrukonis, vyriausiasis komandos treneris yra Virginijus Sirvydis, Algirdas Brazys treniruoja Lietkabelį ir jis šiandien pasirinko tuos penkis krepšininkus: ketvirtąjį numerį Ernestą Žerskį, penktąjį Dinmą Odiekosą, dešimtąjį Gediminą Žalalį, dvyliktąjį Darių Griškėną ir 24-ąjį Perišo Brauną. Ir pirmąjį kamuolį panašu, kad laimė aikštės šeimininkai, Lietkabelio krepšininkai, kurie turi vieną, galima sakyti, tokią kaip ir slaptą ginklą. Ketvirtąjį numerį Ernestą Žerskį, krepšininką, kuris dar vos prieš, galima sakyti, savaitę, galbūt netgi mažiau, buvo Juventus ekipos narys, tačiau galiausiai papildė Lietkabelio ekipą ir tai yra tik tais laikinas kontraktas. Mėnesį toje komandoje turėtų būti Ernestas Žerskis, dabar būtent jis ir suklysta. Na ir kiek teko skaityti, būtent oficialioje lygos svetainėje, Lietuvos krepšinio lygos svetainėje, esantį interviu su Ernestu Žerskiu, tiesiog jo mintis po tos praėjusios nesėkmingos, po to praėjusio nesėkmingo mačo su Kauno Žalgirio komanda. Ir Ernestas Žerskis sakė, kad tiesiog nesuprantu, kodėl buvo nuspręsta išsiskirti su Juventus, kodėlgi nusprendė klubo vadovai atsisveikinti su manimi, atidaviau visą širdį, stengiausi dėl tos komandos. Jų pasiteisinimas, tai yra klubo vadovo pasiteisinimas, buvo toks, kad rungtyniauju prastai, tačiau manau, kad tikrai stengiausi ir atidaviau visą širdį. Kaip ten bebūtų, dabar jau Ežerskis yra Lietkabelio narys, tiesa laikinas, kol galbūt traumas išsigydys tie krepšininkai, kurių nėra dabar šiuo metu Lietkabelio komandoje, ir tokių yra ne vienas. Šiandien Mantas Virbalas nerungtyniaus, kaip ir jau kurį laiką, maždaug galbūt kitą savaitę jau turėtų prisijungti prie Lietkabelio komandos treniruočių bent jau Mantas Virbalas, kaip ir Jokūbas Gintvainis ir Rainas Olanderis yra patyręs čiurnos traumą ir jis turėtų grįžti dar greičiausiai šią savaitę, tačiau šiandien pagrindinio Lietkabelio vidurio polėjo nėra ir kaip sakė prieš rungtynės Algirdas Brazys, būtent Rainas Olanderis yra ko gero stabiliausias mūsų komandos krepšininkas. Šį kartą teks verstis be šio žaidėjo. Čia 4 sekundės lieka dabar iki Juventus atakai skirto laiko pabaigos. Meta ir pataiko dabar Aidas Viskontas, pirmieji taškai, kuriuos apskritai šiuose rungtynėse pelno komandos. Ir pirmųjų taškų autoriai yra svečiai, Juventus krepšininkai. 2-0 rezultatas yra toks ir vienintelė pražanga turi tas krepšininkas, kuris šiandien pelnė taškus. Tai yra Aidas Viskontas. Daugiau nieko šiose rungtynėse neatsitiko, taigi Rainas Landeris turėtų grįžti dar šią savaitę. Nėra Juventus ekipoje irgi labai svarbu žaidėjo, irgi tarsi sutapimas, kad priekinės linijos žaidėjo nėra šiandien Nikitos Barinovo Ruso, kuris dėl asmeninių priežasčių yra išvykęs ir jau išvykęs prieš 4-5 dienas, kaip sakė Virginijus Sirvydis, ir turėtų grįžti šią savaitę. Matysime, kaip ten bus, ir būtent tas krepšininkas, kurį dabar miniu, yra vienas naudingiausių savo komandos žaidėjų, netgi pagal statistiką yra naudingiausias po 16 naudingumo balų, po 13.40 taško, po 6.20 atkovoto kamuolio ir šio krepšininko šiandien nebus. O Ernestas Žerskis atrodo, kad šiandien yra užsivedęs jau ketvirtasis jo taškas. Visus taškus būtent pelno Ernestas Žerskis šiandien. Kalbu apie Lietkabelio komandą. Turi beje savų rezervų, galima sakyti, kad ir Juventus. Būtent į šią ekipą atvyko Tomas Černeckis, žaidėjas, kuris rungtyniavo Lietkabelyje prieš tai, ir ten irgi buvo tik laikinas kontraktas, o galiausiai nusprendė vykti į Juventus. Ir kai atvyko Tomas Černeckis, Ernestui Žerskui vietos tarsi ir nebeatsirado, nes Tomas Černeckis rungtyniauja dabar kaip ir
Pirmų, antrų numerių yra tokių krepšininkų ir tikrai daugiau Juventus ekipoje. O dabar tenka jau gintis aikštės šeimininkams iš trijų taškų zonos. Atakuo ir nepataiko dabar Gintautas Matulis, beje, krepšininkas, kuris įsirašė, galima sakyti, kad į Juventus istoriją, netaip jau ir seniai, pelnydamas 1000 taškų Juventus komandai Lietuvos krepšinio lygos, Baltijos krepšinio lygos ir taip pat Lietuvos krepšinio federacijos taurės turnyruose bendrai sudėjus per 185 mačius tiek taškų pasiekė Gintautas Matulis ir tas tie 185 mačai yra apskritai rekordas. Juventus ekipoje niekas nėra sužaidęs tiek rungtynių, o pagal taškus manau, kad ir gali į pirmąją vietą šokti dar šiame sezone Gintautas Matulis, netgi galbūt ir artimiausių metų. Pirmas yra Arūnas Vasiliauskas 1076 taškai ir Žydrūnas Urbanas 1036. Tokia statistika yra dabar ir šiandien Gintautas Matulis vieną metimą kol kas prametė ir taškų kol kas nėra pelnęs 5-4 šiuose rungtynėse. Dabar jau 6-5 į priekį išsiveržė svečiai. Čia Ernestas Ežerskis organizuoja dar vieną savo komandos ataką, perdamas dabar jau link Dariaus Griškėno, Lietkabelio komandos kapitono ir šis žaidėjas irgi yra labai svarbus krepšininkas, kai nėra Ryan Olanderio, kuris beje po 17 naudingumo balų per rungtynės renka, būtent ko gero visos akiais turėtų krypti į Darių Griškėną komandos kapitoną. Po 14,5 naudingumo balo ir dar juo labiau, kad yra tiesiog komandos kapitonas ir emocinis lyderis jis. O čia Perišas Braunas irgi renka taškus. Kas nežinote, tai tiesiog jau senos naujienos, jau galima sakyti taip, Antonio Beneto Lietkabelio komandoje nebėra ir šis žaidėjas irgi buvo vienas naudingiausių savo ekipoje po 10 ir 30 taško. Tačiau jis jau berot savaitę nebėra Lietkabelyje, čia iš trijų taškų zonos. Dabar metai ir nepataiko, tai yra Stanionis. Pražanga prieš jį atrodo yra užfiksuota ir prasižengė buvęs komandos draugas Ernestas Ežerskis. Tai yra antroji pražanga Lietkabeliui šiame kelnyje ir kol kas tik pirmoji Ežerskį, kol kas vienintelė pražanga prieš tai buvo užsidirbęs Darius Griškėnas. Kalbant apie Juventus komandą, dvi pražangas jau gavo Gintautas Matulis. Šiokia tokia pavojinga riba, tačiau lieka aikštėje Juventus kapitonas, o prie baudų metimų linijos dabar yra ir sėkmingai kol kas atakuoja bent jau pirmoji bandymų Edgaras Stanionis. Tų bandymų bus dar du, dabar jau vienas lieka, iš trijų taškų zonos metė Edgaras Stanionis ir pražanga buvo prieš jį. Dabar tokia baudų metimų serija ir galimybė įtvirtinti pranašumą. Bent jau rungtynių pradžioje Juventus 8, dabar jau 9-7 ir kalbant apie turnyrinės lentelės situaciją, kol kas jį yra tokia Lietkabelis, viena pergalė ir 7 pralaimėjimai. Ir kadangi Lietuvos krepšinio lygoje ta lentelė skirstoma pagal procentą, Lietkabelis yra paskutinis 12,5% pergalių. Čia iš trijų taškų zonos Perišas Braunas meta netaikliai, atkovoja kamuolį dabar Juventus, greita ataka, atrodo, kad šansų nelabai yra. Nepavyko Edgarui Stanioniui greitai pereiti varžovo aikštės pusę, čia Aidas Viskontas, jo perdavimas ir Karlius Petrukonis iš trijų taškų zonos. Čia meta nepataiko dabar Edgaras Stanionis ir po to jau kamuolys lėkia už aikštės ribų būtent nuo Juventus krepšininkų, kurie Lietuvos krepšinio lygoje laimė, galima sakyti, kad kas trečias rungtynes, 3 pergalės ir 6 pralaimėjimai, 33% pergalių ir tai yra 7 pozicija. Dinmo Diakosa prašo kamuolio dabar vienas, prieš vieną bandos aikštelėje bando rungtyniauti, jis šiandien irgi, kur yra daugiau laiko aikštėje ir svarbumo aikštėje turėtų gauti, kaip ir Gedimina Žalalis, kuris dabar iš pokrepšio pelno taškus puikų perdama, dabar jam atlieka komandos draugai ir iš karto du lengvi taškai. Rezultatas lygus 9-9, bent jau kol kas. Ir čia ties klaidos riba dabar žaidžia Aidas Viskontas, kamuolį išmuša Perišas Braunas. Aidas Viskontas vienas lyderių pagal rezultatyvus perdavimus Lietuvos krepšinio lygoje. Ir kol kas 8 pozicija po 4,6 rezultatyvaus perdavimo, čia Perišas Braunas žaidėjas prieš jį, kuris yra ketvirtas per tas 5 rungtynes po 5,4 rezultatyvaus perdavimo, čia prasiveržimas, dar viena pražanga ir Ernestui Ežerskiui, atrodo, jį yra užfiksuota. Svarbus Ernestas Ežerskis vis dėlto yra, nors tai yra tik tais antrosios rungtynės jam. Ernestas Ežerskis žaidė tik su Kauno Žalgirio komanda, kai be jokios abejonės pajėgumai skyrėsi kaip reikiant. Ir tas rungtynės 60-101 pralaimėjo Lietkabelis, tai buvo pirmadienį ir tuomet Ernestas Ežerskis rungtyniavo
25 minutės ir pelnė 12 taškų, tikrai neblogas buvo jo pasirodymas, tačiau žiūrint į kitus rodiklius, rezultatyvus perdavimai viskas gerai. 5 išprovokuotos pražangos 6, tačiau ir pats pražangų prisirinko Ernestas Ežerskis 4 ir kas skaudžiausia, ko gero, 8 prarasti kamuoliai. Ežerskio sąskaitoje dabar Ernestas pataiko iš 3 taškų zonos, tai yra 8-asis jo taškas. Ir kol kas didžiąją dalį taškų galima sakyti, kad pelnė Ernestas Ežerskis Lietkabeliui šiandien. Perišo Brauno. Dabar metimo blokuoja Saulius Kulvietis. 12-asis Juventus komandos numeris. Ir čia keitimas dabar atliekamas Juventus komandoje. Keičiamas Aidas Viskontas. Vietoje jo aikštėje pasirodo Keironas Širdas. 12-12. Rezultatas lygus. Ir komandos turi po 3 pražangas šiame kėlinyje. Gražins kamuolį žaidimą dabar Perišas Braunas, į būdos aikštelę kerta ir negauna kamuolio dabar Darius Griškėnas. Čia Ernestas Ežerskis, kaip žaidžia šiandien jis, prasiveržimas ir pražanga prieš Ernestą Ežerskį. Stos prie baudų metimų linijos dabar Lietkabelio krepšininkas. Principinė kova be jokios abejonės ir todėl be abejo, kad kaip ir pats Ernestas sakė, neaišku, kodėl atsisveikino su manim Juventus komanda. Tiesiog galbūt buvo labai didelė konkurencija. Ir Aidas Viskontas, ir Keirinas Širdas, ir Tomas Černeckis, ir Edgaras Stanionis. Na ir Gintautas Matulis gali žaisti toje pozicijoje, galbūt antroje, antrojų numerių. O čia prie baudų metimų linijos Ežerskis meta ir pataiko dabar jis. Ir kol kas Ernestas Ežerskis Lietuvos krepšinio lygoje meta vidutiniškai po 4 baudas per rungtynes ir pataiko 3 iš jų, taigi 75% taiklumas. Tiesa, tik tais skaičiuojamas tos vieneros rungtynės, kai Ernestas Ežerskis žaidė Lietkabelio komandoje. O čia dar vienas taisyklių pažeidimas, panašu, kad tai yra jau dar viena pražanga lyg ir. Ne, atrodo, kad pražangų nėra, dabar tiesiog Juventus koja. Atrodo, sužaidė vienas Lietkabelio krepšininkų. 4 pražangas turiu Juventus šiame kėlinyje ir Edgaras Stanionis prie 3 taškų zonos. Čia aikštės gynyba lyg ir dabar bando panaudoti Lietkabelis. Iš 3 taškų zonos meta ir pataiko dabar Edgaras Stanionis. 14-15 rezultatas kol kas toks. Ir čia aikštės viduryje užspausti Lietkabelio krepšininkai, neseniai Vaidas Kariniauskas pasirodė aikštėje ir čia labai graži dabar Juventus kontrataka. 2 lengvi taškai iš pokrepšio ir 17-asis dabar jau uteniškių taškas. Rezultatyvus perdamas Stanioniui, 2 taškai įrašyti. Greičiausiai atrodo, kad Giedriui Staniuliui dabar turėtų būti. Ne, su Sauliu Kulviešiu, be jokios abejonės. O čia dabar dar viena ataka. 16-17 rezultatas toks. Ir Keirinas Širdas prie 3 taškų zonos. Ir Gintautas Matulis. Jo prasiveržimas, perdavimas Kulviečiui. Ir Kulvietis čia dabar atgal Matuliui. Metimas jau desperatiškas ir netaiklus. Nepataiko dabar Edgaras Stanionis. Greita ataka ir Lietkabelis štai taip greitai gali žaisti. Gediminas Žalalis, 2 taškai iš pokrepšio ir minutės per traukėlę. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio centras. Krepšinios ir galius numeris 1.
Gražins kamuolį į žaidimą Juventus, na ir prieš rungtynes galima sakyti, kad ir vienos, ir kitos komandos strategai sakė, kad tiesiog Lietuvos krepšinio lygoje komandos, daugelis komandų yra lygios ir sunku kažką netgi pasakyti. Čia dar viena klaida, suklysta dabar Juventus ir Vaidas Kariniauskas deda kamuolį iš viršos. Naujasis Šarūnas Jasikevičius, kaip pasakė tiesiog Algirdas Brazys vieno interviu metu, sakydamas, kad daug kalbama pastaruoju metu apie Šarūną Vasiliauską, taip pat apie Vytenį Čižauską, kaip apie galimus Šarūno Jasikevičiaus įpėdinius, tačiau manau, kad Vaidas Kariniauskas turi neblogesnės galimybės. Pats tuo tarpu savo ruoštų Vaidas Kariniauskas atsakė, kad Jasikevičius yra Jasikevičius, o aš esu Kariniauskas ir lyginti tiesiog nėra ko, bent jau kol kas ir labai jaunas krepšininkas. Ir beje, netaip jau ir seniai jį pasiskolino Lietkabelius iš būtent Kauno Žalgirio komandos ir ten ko gero pamokų tikrai turėjo gauti. Vaidas Kariniauskas iš Šarūno Jasikevičiaus, o dabar prie baudų metimų linijos Ernestas Ežerskis. Ir toliau renkantis taškus ir jau yra pelnęs jų netgi 11 dabar. Daugiau kaip pusę savo komandos taškų surinko šiandien Ernestas Ežerskis. Ir į buvusios komandos krepšį tikrai sėkmingai metą. Ir apskaitai, žiūrint į tą turnyrinės lentelės situaciją Lietuvos krepšinio lygoje, galima sakyti, kad būtent ir tai ir parodo, kad daugelis Lietuvos krepšinio lygos komandų yra lygios, labai didelė mėsmalė, galima sakyti, kad yra ten. Išskyrus tas pirmasis pozicijas Lietuvos rytas, kol kas laimėjęs trejas rungtynės, pralaimėjimų nebuvo. Prienų toni, bet 8 pergalės, vienas pralaimėjimas ir po to Kauno Žalgiris 5-1 irgi. Kėdainių nevežė 6-2, po to jau galima sakyti, kad daugelis komandų tiesiog yra laimėjusios panašiai procentų. Tarkime, Klaipėdos Neptūnas 60, Pieno Žvaigždės 56, Juventus 33, Šiauliai 33, Kauno LSU Atletas 30, Alytaus Dzūkija 25, Lietkabelis 12 procentų kol kas. 13 galima sakyti, tiesiog 12,5, čia dar viena nesėkminga. Dabar svečių ataka, tokia skubota ir be reikalo dabar tokia, čia iš karto galėjo atsakyti taškais. Dabar Lietkabelis netaiklus buvo metimas iš pat pradžių, tačiau Čiukvų Dinmo Diakosa parodo kovingumo pavyzdį ir pelno 2 taškus iš pokrepšio. Čia dar viena pražanga ir tai atrodo, kad jau turėtų būti... Ne, Lietkabeliui tai yra ketvirtoji pražanga dabar. Dar vienas pražangos trūksta, iki to, kad būtų visos pražangos verčiamos baudų metimais, bent jau į Juventus, į Lietkabelio krepšį, nes kol kas Juventus yra prasižengusi jau daugiau kaip 4 kartus. 2 pražangas gavo Gintautas Matulis ir 2 pražangas Lietkabelio komandai turi Ernestas Ežerskis. Prie baudų metimų linijos Gintautas Matulis pataiko dabar jis, tai yra Gintautui Matuliui pirmasis taškas ir skaičiuojant apskritai jo karjerą Juventus ekipoje 1001 taškas ir pataiko vėl Gintautas Matulis dabar. Nuo baudų metimų linijos Lietkabelis kol kas yra paskutinis Lietuvos krepšinio lygoje, tačiau manau, kad tikrai dar tų pergalių tikrai turėtų iškovoti. Tą patį galima kalbėti ir apie Alytaus Dzūkiją, neveltai paminėjau. 4-0, tiesiog krepšininką, kuris neseniai papildė Dzūkijos komandą, kaip ir kitas žaidėjas iš Šiaulių persikėlęs Eigirdas Žukauskas. Tiesiog papildo dabar krepšininkai įvairias komandas ir jos tikrai stiprėja ir manau, kad kuo toliau tuo tikrai turėtų būti įdomiau Lietuvos krepšinio lygoje. Ir beje, šiandien Juventus galėjo turėti dar vieną rimtą papildymą, tai yra Arvydas Šikšnius, bent jau pagal vieno krepšinio portalo duomenis. Tas krepšininkas turėjo persikelti Juventus komandą, tačiau Kėdainių Nevėžis neišleido šio krepšininko. Tas žaidėjas yra Arvydas Šikšnius, kuris galėjo papildyti Juventus komandą ir tapti tikrai rimta paspirtimi. Prie baudų metimų linijos dabar Gintautas Matulis, todėl kad buvo nubausti nesportinę pražangą dabar Lietkabelio krepšininkai ir čia iš karto 2 baudos. Ir minutė 20. Lieka kol kas iki pirmojo ketvirčio pabaigos. 24-20. Rezultatas yra toks. Čia dar vienas taisyklių pažeidimas. Jų pastaruoju metu tikrai labai daug. Ir šį kartą pražanga Žygimantui Šimoniui, kuris nestartinėme komandos penketuke. Neįprastas dalykas, bent jau žiūrint į pastarąsias rungtynes. Šiandien startinėme penketuke Ernestas Ežerskis. Ir Tomas Širneckis prie baudų metimų linijos.
Pirmasis taškas pelnytas irgi į buvusios komandos krepšį ir dabar pataiko Tomas nuo baudų metimų linijos. Netrukus prasidės paskutinioji pirmojo ketvirčio minutė, 24-22 rezultatas toks ir Vaidas Kariniauskas organizuoja dar vieną savo komandos ataką. Mantas Kazonas taip pat aikštėje. Ir Mantas Kazonas panašu, kad dabar jam tenka rungtyniauti netgi sunkiojo krašto polėjo pozicijoje, nes visi, galima sakyti, kad tie keturi krepšininkai, bet Dinmos Odijokosas yra, kaip sako, krepšininkai mažiukai. Čia dabar dar viena pražanga, šį kartą puolant varžovų krepšį. Bauda, žinoma, nebus metamos, pirmoji pražanga įrašyta dabar. Netaip jau ir seniai aikštėje pasirodžiusiam Eivernui Kelvinui Matthewsui. 24-22 ir viena paskutinių į Lietkabelio atakų pirmajame ketvirtyje. Čia prasiveržimas, perdamas prie trijų taškų zonos ir užspaustas dabar krašte buvo Žygimantas Šimonis. Ir gražins kamuolį į žaidimą Vaidas Kariniauskas. Ir čia Darius Griškenas. Jo metimas dabar yra taiklus. 26-osis Lietkabelio taškas. Na ir ką galima pasakyti, kad 26 taškai per kėlinį tikrai yra nemažai. O juo labiau, kad prieš rungtynes Virginijus Sirvydis sakė, kad tiesiog sunku pasakyti, kokios yra tos stipriosios varžovų vietos, tačiau galima pasakyti taip, kad šiandien gynyba bus labai svarbi ir kas geriau susigins, tas gali laimėti. Šiandien mes taip pat be jokios abejonės akcentuojame gynybą. Čia 5 sekundės buvo likusios iki atakai skirto laiko pabaigos, nepataikė dabar iš toli. Edgaras Stanionis atkovojo kamuolį Matthewsas, tačiau atkovojo užmindamas galinę liniją ir Lietkabelio atitenka kamuolys. 4 taškai skiria komandas, Mantas Kazonas gražina kamuolį į žaidimą ir čia suklysta dabar Darius Griškenas, Lietkabelio kapitonas, Gintautas Matulis iki galo, Černeckis, jo metimas netaiklus ir tai yra viskas šiame atkakliame ir kol kas tokiame intriguojančiame, kartais ir klampiame, skubotame pirmajame ketvirtyje 26-22. Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali to prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad tai taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė – paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą – neįkainojama patirtis, praturtinanti ir subrandinanti. Kol kas vienintelė Lietkabelio komandos pergalė Lietuvos krepšinio lygoje iškovota prieš Šiaulius ir tai yra vienintelis laimėjimas. Daugiau nepavyko pergalių iškovoti kol kas. Lietkabelį čia dabar, žinoma, siekia pergalės antrosios Lietuvos krepšinio lygoje. Aikštės šeimininkai ir norėtų nuskausminti dabar Juventus, kuriai tai būtų, jeigu šiandien būtų pralaimėjimas, tokiu atveju Juventus pralaimėtų jau 4-ąjį mačą iš eilės, pralaimėjo Kauno Žalgiriui. Lietuvos krepšinio lygoje, po to Baltijos krepšinio lygoje nusileido 2 kartus. Netaiklus dabar Karlio Petrukonio metimas. Ir atkovoja dabar kamuolį. Lietkabelis čia prasiveržimas, Vaidas Kariniauskas, jo metimas sudėtingas dabar ir taiklus. Vaidas Kariniauskas pelno dabar savo komandai 4-ąjį tašką. Kol kas rezultatyviausiai Lietkabelio gretose rungtyniauja 11 taškų pelnęs Ernestas Žerskis, 5 surinko Gediminas Žolalis ir išmuša dabar kamuolį Gintautui Matuliui varžovai. Dar vienas perimtas kamuolys ir kol kas klaidų galima sakyti, kad šiandien netrūksta, žiūrint ir į vienos ir į kitos komandos statistiką. Lietkabelis kol kas prarado 5 kamuolius, tuo tarpu Juventus 6. Kirino širdas. Ir Tomas Černeckis lenda į baudos aikštelę, atmeta kamuolį atgal, čia prasiveržimas ir labai lengvai dabar įveikia varžovų gynybą Edgaras Stanionis.
Kol kas Stanionis yra nesulaikomas. Juventus krepšininkas šiandien, jo sąskaitoje kol kas yra 11 taškų, kaip ir Ernestas Ežerskis. Po 11 surinko ir vienas ir kitas, skirtingose barikadų pusėse rungtyniaujantys žaidėjai. 4 taškus pelnė šiandien 12-asis Juventus numeris Saulius Kulvietis. Ir dabar būtent Saulius Kulvietis grįžta į aikštę. Keisdamas panašu, kad Tomo Černecki ir taip pat Avis Viskontas grįžta vietoj Keirino Širdo, 2 keitimai. Ir dabar jau be jokios abejonės toks aukštesnis ir stipresnis. Fiziškai turėtų būti Juventus penketukas, vis dėlto Černeckis ir Širdas yra gynėjai. Kulvietis sunkusis krašto polės, tuo tarpu Viskontas gynėjas, taigi dabar šiek tiek daugiau jėgos. Į aikštę leido Virginijus Sirvydis. Jo komanda kol kas pralaimi 4 taškais, 24-28. Kulvietis bando atsidengti dabar krašte, perdavimo negauna ir pozicinė Juventus komandos ataka. Edgaras Stanionis, jo perdavimas į kraštą, Gintautas Matulis lenda į baudos aikštelę dabar ir taškai yra, tačiau jie neįskaityti, nes sužingsniuoja. Šiuo atveju dabar Gintautas Matulis. Nepatenkintas Aidas Viskontas. Ir čia Ernestas Ežerskis užspaustas, bandos paspausti šiek tiek savo varžovus Juventus krepšininkai. Vaidas Kariniauskas prie 3 taškų zonos ir panašu, kad dabar į aikštės gynybą stoja Juventus 3-2. Čia Dinmo Odiekosa prieš jį atsiduria gerokai žemesnis ir netoks fiziškai stiprus. Gintautas Matulis ir Odiekosa įveikia varžovų gynybą, pelno 6 tašką, vienas beje naudingiausių irgi. Lietkabelio krepšininkų ir apskritai galima sakyti, kad netgi visos lygos krepšininkų yra Dinmo Odiekosa. Ir pagal pelnytos taškus jis irgi yra pastebimas kol kas žaidėjas, kuris vidutiniškai renka po nemažai naudingumo balų ir ta statistika jo yra tokia. 13,5 naudingumo balų, 12 taškų, 6 atkovoti kamurai. Tokia yra Dinmo Odiekosa statistika. Krepšininkas iš Nigerijos, vienas legionierių yra. Lietkabelio komandoje Rainas Landeris ir Peršas Braunas, du amerikiečiai. Aidas Viskontas perima kamuolį dabar ir iš eigos, kaip sako krepšininkai, iš eilutės. Taškai pelnyti 30-28, 7 minutės ir 15 sekundžių lieka iki antrojo ketvirčio pabaigos. Kol kas šiuose tokiuose tikrai atkakliuose rungtynėse ir labai permainingose. Tarsi taškas į tašką vyksta šios rungtynės. Pastaruoju metu Lietkabelis pirmauja, tačiau pirmauja tikrai labai nedaug. Ir rungtynių pradžia tikrai buvo dar permainingesnė, jeigu galima sakyti taip, Peršas Braunas grįžta į aikštą keisdamas Vaidą Kariniauską. Kariniauskui iškart patarimai iš Brazių. Algirdas Brazys yra vyriausiasis Lietkabelio treneris. Asistentas yra Mindaugas Brazys. Vyriausiojo trenerio sūnus čia Gediminas Žalalis taip pat pasirengė sugrįžti į žaidimą. Ir sėdas ant atsarginių žaidėjų suolo Mantas Kazonas. Čia vėl ties klaidos riba. Dabar grąžinamas kamuolys. Ernestas Ežerskis 10 sekundžių lieka iki Lietkabeliui skirtų. 10 sekundžių lieka iki atakai skirto laiko pabaigos Lietkabeliui. O čia dabar toks vėl rizikingas perdamas. Peršas Braunas iš 3 taškų zonos. Paskutinė atakai skirto laiko sekundė nepataiko ir nepavyksta įmesti ir Dariui Griškėnui. Puikus perdavimas ir Aidas Viskontas tarsi peiliu dabar per sviestą. Puikus perdavimas ir Keirino Širdas iš pokrepčio 2.30. 30-30 rezultatas lygus. Metas minutės per traukėlį, kurios dabar ir prašo Algirdas Brazys. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Thank you.
Lietkabelio penketukas dabar yra toks: Ežerskis, taip pat Braunas, Griškėnas, Žalalis ir Odiekosa. Tokių penketukų rungtyniauja aikštė šeimininkai, tuo tarpu Juventus į aikštę žengia su Viskontu, taip pat Širdu, Stanioniu ir taip pat dar dviejų krepšininkų nepaminėjau, tai yra Petrukonis ir Kulvietis. Čia dabar pavyksta atkovoti kamuolį Juventus, Edgaras Stanionis. Edis Viskontas prie trijų taškų zonos, perdavimas Karliui Petrukoniui, kuris tikrai šiandien išsiskiria savo fiziniais gabumais ir ūgiu. Vis dėlto šiandien Raino Landerio nėra, taigi Dinmo Diekosa, ko gero, toks ryškiausias konkurentas turėtų būti Karliui Petrukoniui. Dinmos Odiekosos ūgis yra 2 metrai 3 centimetrai, tačiau fiziškai galingai tikrai yra sudėtas šis krepšininkas. Čia dabar pavyksta pataikyti iš trijų taškų zonos Juventus. Aidas Viskontas atrodo dabar smeigia tritaškį ir 33-30. Tuo tarpu, žiūrint į Karlio Petrukonio ūgį, 2 metrai 12, toks yra jo ūgis, 117 kg. Yra ir tas pats Simonas Kimantas, 2 m9 cm, Metjusas irgi 2 m13, Odiekosa 2 m3 ir 109 kg. Rainos Landeris būtų, jeigu šiandien rungtyniautų, irgi 2 m13. Ir tikrai būtų labai įdomu pamatyti abiejų ekipų vidurio polėjų ir tiek apskritai, galima sakyti, priekinių linijų žaidimą vieną prieš kitą. Dabar tenka daug rungtyniauti ir Gediminui Žalaliui, kuris nepataiko. Gediminas Žalalis irgi yra 2 m5 cm ūgio krepšininkas. 30-33. Ir du keitimai dabar jau Juventus komandoje. Edgaras Stanionis sėdas ant atsarginių žaidėjų suolo. Ir taip pat atrodo, kad su juo greta ir dar vienas komandos draugas, kuris labai daug pilos dabar gauna. Panašu, kad Karolis Petrukonis sodinamas dabar ir aikštėje jau toks greitesnis, mažesnis ir žemesnis penketukas, nors Metjusas irgi minėjo 2 m13, tačiau toks, ko gero, tikrai kitokio tipo krepšininkas nei Karolis Petrukonis, netoks fiziškai galingas, tačiau ko gero judresnis ir šoklesnis. Širdas. Aidas Viskontas prie trijų taškų zonos, stato dabar užtvarą jam Metjusas, Širdas į kraštą, atranda laisvą kraštę, dabar Kulvietė ir pataiko iš trijų taškų zonos Saulius. 36-32. Rezultatas kol kas toks ir tritaškiai šiandien Juventus pataikė 3 iš 7 ir kol kas Lietkabelis įmetė tik tais 1 iš 7, Ernestas Ežerskis pataikė kol kas vienintelį. Kairinas Širdas prasižengė antrąjį kartą, tai yra Juventus komandai trečioji pražanga šiame ketvirtyje. Lietkabelis kol kas nėra pražangų gavęs. Ir peršęs Braunas prie trijų taškų zonos. Braunas pašokdina savo varžovo, metimas taiklus, dabar puikiai sužaidė. Peršęs Braunas pašokdina Aidą Viskontą ir labai lengvai atrodo, kad įveikė varžovų gynybą. Ir Kairinas Širdas. Dar vieną ataką dabar jis organizuoja, kol kas pirmauja Juventus 2 taškais, na kaip ir sakiau, šiandien tai viena, tai kita komanda kol kas yra išsiveržusi į priekį ir tikrai 2 vienas kito vertų varžovų dvikova. Dar viena klaida, klaidų galbūt šiandien nelabai norėtųsi matyti, tokį kokybiškesnį žaidimą norėtųsi matyti, tačiau čia štai taip, galima po perimto kamuolio sužaisti per šis Braunas, jo perimtas kamuolys iki galo, šis amerikietis ir 2 taškai su pražanga pelnyti. Čia dabar minutės pertraukėlės prašo Virginijus Sirvydis, tai buvo trečioji pražanga Širdui, 3 turi ir Stanionis. Top Sport lažybos. m.topsport.lt. Radio centras. Krepšinio ir galius numeris 1.
Robin Fichtie, Farelis Bloodlines nuskambėjo čia, o kol kas, žiūrint į rungtynių švieslentę, 36-36, kol kas lygybė yra. Ir tikrai, matome labai įdomią ir atkaklę kovą. Prie būdų metimų linijos dabar Perišas Braunas, kuris gali išvesti lietkabelį į priekį, tarsi svarstyklės dabar vyksta šios rungtynės. Tai viena, tai kita komanda nusveria jas į savo pusę. Ir Perišas Braunas neseniai pelnė du taškus su pražanga ir dabar jau nuo baudų metimų linijos atakuoja tiksliai. 37-asis lietkabelio taškas, vienu tašku dabar jau pirmauja aikštės šeimininkai. Ir beje, Juventus prasižengė jau 4 kartus šiame kėlinyje. Lietkabelis kol kas pražangų nebuvo gavęs ir dabar Perišui Braunu tai yra pirmoji pražanga. Apskritai kol kas nedaug šiandien pražangų gavo lietkabelis. Panašu, kad tik tai buvo vos 6-oji pražanga. Žiūrint per tas kol kas sužaistas 7 minutes. 17 minučių, be jokios abejonės, 7 nepilnas. Antrojo kelnio minutės, o čia Perišas Braunas prie 3 taškų zonos ir Gediminas Žalalis bando atsidengti baudos aikštelę. Dino Diakosa, jo taškai dabar iš vidutinio nuotolio. 39-36. Bando bent jau šiek tiek atitrūkti dabar aikštės šeimininkai. Kėlinio pabaigoje. Na ir kol kas bene didžiausia problema buvo lietkabeliui ta, kad kiek teko žaisti lietkabeliui, dažnai pralaimėdavo atkarpas 0-10, tarkime 0-16, 0-18 ir nesugebėdavo atsitiesti. Kol kas panašu, kad tokių atkarpų šiandien išvengti lyg ir pavyko. Bent jau per pirmąją mačo dalį ir pavyksta dabar pirmauti 3 taškais. Keičiamas Gintautas Matulis, vietoje jo, į aikštę grįžta Edgaras Stanionis, krepšininkas turintis 3 pražangas, 3 turi ir Keirino Širdas. Šie du Juventus krepšininkai, lietkabelis kol kas pražangų tiek daug. Lietkabelio krepšininkai pražangų neturi, vienintelis Ežerskis yra nubūstas kol kas 2 kartus. Čia prie baudų metimų linijos Saulius Kulvietis ir jis pataiko metimą kol kas. Kulviečio sąskaitoje yra 8 taškai. Ir dabar Saulius Kulvietis antruoju mėginimu neįmeta. Irgi, ko gero, šiandien Saulius Kulvietis laiko turėtų gauti gerokai daugiau nei įprasta, todėl kad Nikita Barinovas yra išvykęs, nerungtyniauja dėl asmeninių priežasčių ir Nikita Barinovas vienas naudingiausių buvo. Juventus krepšininkų kol kas, netgi pagal statistiką, naudingiausias po 16 naudingumo balų ir rezultatyviausias po 13.40 rinkdavo taško jis per tas 9 rungtynes ir žaisdavo po 26 beveik minutės Saulius Kulvietis po 23 ir irgi pelnydavo po 9.20 taško naudingumo balai beveik po 9 per rungtynes. Robertas Grabauskas dabar pirmąjį kartą pasirodo aikštėje šiandien, kol kas nerungtynevęs. Lukas Aukštikalnis taip pat šiandien irgi nežaidė kol kas. Mantas Kazonas rungtynevo nedaug. Kol kas Kazonas sąlyginai nedaug, 7 minutės nėra jau taip ir mažai. Tarkime, Žygimantas Šimonis sužaidė vos 2 minutės. O Roberto Grabasko, tai yra apskritai vos pirmasis pasirodymas, Lukas Aukštikalnis lieka tarp atsarginių, bent jau kol kas. Pražanga prieš Mantą Kazoną. Ir tai yra pražanga įrašyta jau 5 Juventus šiame kėlinyje, stos prie būdų metimų linijos. Dabar Mantas Kazonas, Tomui Černeckiui, tai yra pirmoji pražanga. Lietkabelio krepšininkų pasitarimas ir Kazonas kol kas šiandien savo komandai yra pelnęs apskritai taškų nepelnęs, dabar galimybė įmesti bent jų pirmai ir pavyksta tai padaryti Mantui Kazonui. Kol kas Lietuvos krepšinių lygoje Mantas baudas meta 50% taiklumu, tačiau labai nedaug baudų meta. Vos panašu, kad po pusę baudos per tas 8 rungtynes ir pataiko tik tais pusė jų. 15 sekundžių lieka iki lietkabeliui skirto laiko pabaigos, čia dabar nepavyksta užbaigti sėkmingai atakos, tačiau dar kartą pakartotinis bandymas lietkabeliui atkovoti kamuoliai. Šiandien 22-12, atrodo tokia statistika ir ta kovo dėl atšokusių kamuolių laimi ne kas kitas, o lietkabelis, kuris neturi šiandien pagrindinio vidurio polėjo.
Ryan Olanderio tiesa ir žinoma Juventus šiandien neturi pagrindinio sunkio krašto polėjo Nikita Barinova. Čia dar viena pražanga, antroji pražanga, dabar Gediminui Žalaliui ir minutės pertraukėlė prašo panašu, minutės pertraukėlės panašu, kad prašo Algirdas Brazys. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Ir Virginijus Sirvydis ir dabar jau Algirdas Brazys yra išnaudoja po dvi minutės pertraukėlės pirmoje mačio dalyje dar po vieną turi ir lieka minutė 23 iki tos pirmosios rungtynių pusės pabaigos. Kol kas 40-40 visiška lygybė ir tarsi viskas prasideda iš naujo tik tais iki rungtynių pabaigos. Lieka ne 40 žaidimo minučių, o dabar jau 21 ir 12 sekundžių. Tomas Černeckis. Perdimas dabar Edgarui Stanioniui. Stanionis veržiasi į baudos aikštelį, jo metimas netaiklus. Peršos Branus labai greitas atkovoja kamuolį dabar ir iki galo nepavyksta pelnyti taškų amerikiečiui. Tačiau atkovoja kamuolį dabar Panevėžio krepšininkai. Kol kas 40-40 ir paskutinioji antrojo kėlinio minutė. Vienas prieš vieną dabar bando žaisti. Vaidas Kariniauskas pamato Roberto Grabausko. Rezultatyvus perdimas jaunajam Lietkabelio įžaidėjui. Ir du pirmieji taškai Robertui Grabauskui. Dabar tik tais Šimonis nėra pelnęs taškų iš tų krepšininkų Lietkabelyje, kurie šiandien rungtyniavo. Aukštikalnis kol kas lieka ant atsarginių žaidėjų suolo. Čia dabar perdamas, ko gero labiau teisėjui, nei komandos draugui. Ir keitimas Juventus ekipoje. Karlis Petrukonis keičia Matthewsą. Ir 24 ir 10 lieka iki antrojo kelinio pabaigos. Vadinasi, kad ko gero dabar tiesiog bandys Lietkabelis laikyti kamuolį greičiausiai iki pat finišo ir pabandyti pabaigti antrąjį kelinį taiklių metimų. Peršas Braunas. Perdamas Kariniauskui dar viena klaida. Klaidų šiandien matome tikrai labai daug. Negalima sakyti, kad ta prasme yra kokybiškos rungtynės, o čia dabar dar viena klaida ir kol kas puikiai tos dvi klaidos iliustruoja, kas vyksta šiose rungtynėse, kita be kompromisą kova ir niekas nenori šiandien nusileisti, o klaidų tikrai yra 42-40. Rezultatas toks, prie pergalės arčiau yra Lietkabelis, tačiau arčiau tikrai labai nedaug. Vos dviem taškais. Grįšime po pertraukos. Sveiki sugrįžę į Panevėžio dziudo areną, lieka tiesiog vos pusę minutės iki antrosios mačo dalies, kol kas 42-40, toks rezultatas yra sužaidus du kėlinius čia Panevėžyje. Na ir kol kas kalbant apie tą statistiką, galbūt pagrindinę per pirmąją mačo dalį, Lietkabelis šiandien nepataiko iš toli vieną tritaškį metę iš aštuonių, vienintelį pataikė Ernestas Žerskis, prametęs ir dar vieną. Tuo tarpu Juventus šiandien tikrai puikiai meta iš tolimos distancijos, pataikė 4 tolimus metimus iš 9 ir tai yra 44% taiklumas, kai Lietkabelis atakuoja 13%. Tiesa, panevėžiečiai taikliau meta dvitaškius 16 iš 27, 59% taiklumas, 9 iš 19 įmetė Juventus. Ir dar vienas svarbus faktas, kad tiesiog Lietkabelis dominuoja kovodamas dėl atšokusių kamuolių. 24-12, dvigubai pirmauja aikštė šeimininkai ir taip pat pagal perimtus kamuolius Juventus jau pranašumas ir toks tikrai akivaizdus 9-4.
abiejų komandų penketukai, kurie pradėjo trečiuosius kėlinius. Lietkabelis dabar su kamuoliu, taigi apie šią ekipą Perišas Braunas, taip pat Vaidas Kariniauskas, Darius Griškenas, Gediminas Žalalis ir Robertas Grabauskas. Šį kartą be Dinmos Odiekosos. Penketukio, čia atrodo, kad iš karto ketvirtoji pražanga Edgarui Stanioniui. Gražins kamuolį žaidimą dabar Vaidas Kariniauskas, Stanionis jau beveikęs abejonis. Dabar sėdės, ko gero, ilgokai. Teks be šio krepšininko rungtyniauti, kol kas beje Edgaras Stanionis yra žaidėjas, kuris pelnė daugiausiai taškų Juventus. Vaidas Kariniauskas dabar 2 taškus įmeta. O tuo tarpu Juventus Edgaras Stanionis pelnė 13 taškų, 8 pridėjo Saulius Kulvietis, žiūrint į Lietkabelio komandą, tai 2 krepšininkai pelnė 2 ženklių taškų skaičių, tai yra Ernestas Ežerskis 11 taškų ir Dinmo Diokosa pridėjo 10. Gražins kamuolį žaidimą dabar Juventus, kurios penketukas yra toks. 10 numeris dabar, prarandantis kamuolį, prisidedantis galbūt prie to, kad tas kamuolys būtų prarastas Gintautas Matulis. Taip pat Tomas Černeckis, Saulius Kulvietis, Aidas Viskontas ir Eivrinas Kelvinas Metjusas. Tokio penketuko rungtyniauja Juventus. Ir Perišas Braunas. Jo, perdamas dabar Robertui Grabauskui, Vaidas Kariniauskas. Nepavyksta įmesti kamuolio dabar Grabauskui, 10 sekundžių lieka iki atakai skirto laiko pabaigos, Darius Griškenas. Jo prasiveržimas ir sudėtingas Griškeno metimas ir pataiko dabar Lietkabelio kapitonas. 2 taškai su pražanga ir iš karto trūkteli į priekį dabar savo ekipą. Darius Griškenas, 46 Lietkabelio taškas, Griškenui tai yra 4 taškas, panašu, kad šiandien bent jau gynybo prieš jį tikrai neblogą naudoja Juventus ir žaidimą išanalizavo. Ir pataiko dabar Darius Griškenas, pelnydamas 5 tašką, tik 5 tašką, žiūrint į tai, kad šis krepšininkas pelno per rungtynes po 15 taškų. Ir Keirino Širdas į žaidėjo poziciją, Edas Viskantas taip pat rungtyniauja du gynėjai, kurie tikrai tik vienas, tik kitas gali imtis iniciatyvos organizuojant atakas. Sudėtingas ir netaiklus dabar Kulviečio metimas. Ir Vaidas Kariniauskas bei Perišas Braunas. Tokia pati galima sakyti gynėjo pora ir Lietkabelio pusėje. Ir Kariniauskas ir Braunas gali įžaidinėti kamuolį. Braunas perdamas Grabauskui, dar viena klaida ir eilinė klaida šiuose rungtynėse. Čia greita ataka, Viskontas iš pokrepšio nepataiko, kova dėl kamuolio ir dvikova šį kartą laimė Juventus. Panašu, kad lyg ir taip, ar Lietkabelis. Kažkuriai dabar komandai pražanga įrašyta, Lietkabeliu įrašyta, taip Juventus laimė dvikova dėl kamuolio ir Žalaliui tai yra 3 pražanga. Kaip ir minėjau, pagal atkovotus kamuolius Lietkabelio pranašumas milžiniškas. 24-12, dvigubai pirmauja Panevėžio krepšininkai. Gintautas Matulis, Metjusas 1-1 ir kamuolys dabar atmestas atgal. Metjusui čia nepataiko dabar amerikietis. 1 iš 2 amerikiečių Juventus komandoje, Metjusas ir Širdas. Yra dar ir rusas, tačiau jis išvykęs dėl asmeninių priežasčių ir nerungtyniauja dabar Juventus komandoje. Kalbu žinoma apie Nikitą Barinovą, svarbų krepšininką ir be jokios abejonės vieno komandos lyderių. Čia dabar dar viena nesėkminga Juventus ataka ir po to jau atrodo, kad susižeidžia vienas Lietkabelio krepšininkų. Panašu, kad kuris dabar žaidėjas yra užsidengęs veidą, Mantas Kazonas netrukus pasirodys aikštėje, ko gero ir keista žaidėja. Ir Gediminas Žalalis, taip. Tas krepšininkas yra, keitimas atliekamas. Ir panašu, kad gavo į smakrą dabar Gediminas Žalalis. Ir dabar žemesnis ir toks greitesnis, mobilesnis bus Lietkabelio penketukas. Panašu, kad ko gero Darius Griškenas turėtų žaisti sunkiojo krašto polėjo. Manau, kad ne Mantas Kazonas, nors dabar būtent su Mantu Kazonu stumdasi Saulius Kulvietis. Ir Perišas Braunas prie 3 taškų zonos, klaidinantis judesiai, nepataiko per Širdą. Ir po to
Nuo Roberto Grabausko kamuolys lekia už aikštės ribų. Klaidos šiose rungtynėse 12 Lietkabelio pusėje ir 12 Juventus pusėje. Klaidų matome tikrai šiandien daug. Tiek viena, tiek kita komanda jų daro. Ir Kairinas Širdas. Gintautas Matulis, jo prasiveržimas, perdamas dabar perdavimas Metjusu ir nesėkminga. Dar viena Juventus ataka, po to nesėkminga ir Lietkabelio ataka. Na, kokį krepšinį matome po pertraukos, tai galima sakyti, kad net ne krepšinis. Tiesiog kažkoks chaosas vyksta aikštėje, tai viena tai kita komanda kamuolius praranda. Greitos atakos, tai dažniausiai tos greitos atakos būna nesėkmingos, arba tokie visiškai nesamoningi metimai į krepšį. Ir dabar galiausiai pavyksta šiaip netaip pelnyti taškus. Juventus 47-45. Rezultatas dabar yra toks ir Lietkabelis pirmauja. Dviem taškais. Čia geras perdamas, tačiau tai puikiai iliustruoja, ką tik sakiau. Dabar tiesiog puikus perdamas ir Vaidas Kariniauskas meta taip iš pokrepšio, kad nepataiko net į lanką. Ir dar vienas keitimas dabar Lietkabelio komandoje. Dinmo Odiekosa grįžta į aikštę, keičia Roberto Grabausko, kuris tikrai žaidė negeriausias minutės. Kol kas Robertas Grabausko šiandien savo komandai yra pelnęs 2 taškus ir tas pasirodymas po pertraukos nebuvo sėkmingas jam. Galbūt Dinmo Odiekosa pagyvins Lietkabelio žaidimą. Kol kas po pertraukos Lietkabelis per tas 4 minutės surinko kol kas 5 taškus. Juventus irgi įmetė 5. Žiūrint pagal kelinius, 26-22 pirmąjį laimėjo Lietkabelis, antrasis 16-18 Juventus naudai ir dabar jau 5-5. Atrodo, kad kuo toliau tuo matome mažesnį rezultatyvumą šiuose rungtynėse ir daug netaiklių metimų ir klaidų. Aidas Viskontas. 2-2, dabar Metjusas atmeta kamuolį Širdui, iš 3 taškų zonos meta Kairinas Širdas ir metimas kaip tyčia labai netaiklus. Atkovoja kamuolį dabar Lietkabelis ir greitai ataka iš šansų atrodo, kad nėra. Dinmo Odiekosa. Vienas prieš vieną žaidimas su Metjusu ir Odiekosa irgi nepataiko iš pokrepšio. Pramestų metimų fiesta pastaruoju metu ir netgi labai netaiklių metimų kartais. O čia Gintautas Matulis, Juventus kapitonas ir Aidas Viskontas bando organizuoti šiek tiek sėkmingesnę Juventus ataką. Netrukus Karolis Patrikonis pasirodys aikštėje Utenos komandoje ir Kairinas Širdas prie 3 taškų zonos. 3 sekundės buvo likusios iki atakai skirto laiko pabaigos, nepataiko dabar Kairinas Širdas. Nors metimas nebuvo šį kartą jau toks blogas, kad net neliestų lanko, čia Ernestas Ežerskis. Štai yra žmogus, kuris gali nutraukti tą abiejų komandų tylą. Pataiko dabar iš pokrepšio Ernestas Ežerskis, tikrai puikus prasiveržimas ir 2 taškai iš pokrepšio. 4 minutės 45 sekundės iki 3 kelinio pabaigos, 4 taškai skiria komandas. Ir čia Aidas Viskontas, dar kartą nepataiko Aidas Viskontas. Keitimas dabar, tiksliau 2 keitimai Juventus komandoje. Metjusas sėdosi pailsėti, Širdas taip pat, 2 amerikiečiai vietoje jų lietuviai, Petrukonis ir taip pat Stanionis, kuris turi jau 4 pražangas. Petrukonis kol kas pražangų dar neturi šiandien, o Gintautas Matulis iš 3 taškų zonos atakuoja nesėkmingai ir atkovoja kamuolį Lietkabelis, galimybė greitai atakai Ežerskis. Ir Griškenas atrodo, kad teks poziciškai dabar bandyti užpulti varžovų krepšį Lietkabeliui. Taip įdomu modeliai galima pasižiūrėti ir kiek netaiklių metimų tiesiog buvo po pertraukos. Ir kaip susigadino pataikymo procentą. Abi komandos čia dabar Dinmo Odiekosa pelno taškus. Taigi Lietkabelis vietoj 59% liko 56%. Atakuojant iš 2 taškų zonos, kaip tas vienas tolimas metimas buvo, per pirmąją mačo dalį taip liko ir vėliau, o Juventus 47% metė per pirmąją mačo dalį, dabar lieka tik 40% 2 taškių ir 3 taškiai buvo 44, dabar 36. Taigi dažnai, itin dažnai metimai skrieja pro šalį po pertraukos ir galima sakyti, kad tiesiog gynyba dabar tikrai yra geresnė.
nei tarkime pirmajame kelinėje. Ir beje, tą gynybą, kaip ir minėjau, transliacijos pradžioje prieš rungtynes ir akcentavo Virginijus Sirvydis. Juventus treneris sakydamas, kad tiesiog sunku kažką pasakyti apie varžovą, tiesiog gynyba bus šiandien labai svarbi ir šiandien tai yra pagrindinis mūsų akcentas. Rimtas varžovas yra Lietkabelis, kaip ir visos Lietuvos krepšinio lygos komandos. Ir stiprios kartais net sunku nuspėti, kaip rungtynės pasibaigs. Ir beje, tarsi tais pačiais žodžiais kalbė ir Algirdas Brazys, sakydamas, kad tikrai silpnų komandų nebeliko Lietuvos krepšinio lygoje, būna ir... Dinmo Diokoso ir toliau renka taškus. Štai taip. Dinmo Diokoso pastaruoju metu bando temti dabar savo komandą į priekį. Pasirodė šis krepšininkas aikštėje ir dabar jau Dinmos Diokoso sąskaito yra 14 taškų. Ir dabar jau 8 skiria komandas. Taigi Algirdas Brazys sakė, kad netgi ir geriausiai ko gero iliustruoja tą... Ką kalbė Algirdas Brazys, vakarykštis rezultatas, kas nežinote, tai Pasvalio pieno žvaigždės tikrai netikėtai svečiuose pralaimėjo Kauno LSU atleto komandai. Ir pieno žvaigždės patyrė ketvirtąją nesėkmę, pražanga puolant. Ir dar viena nesėkminga Juventus ataka. Atrodo, kad ir toliau Virginijus Sirvydis leidžia tęsti kovą. Komandoms neprašo minutės pertraukėlės. Čia dabar tai buvo trečioji pražanga Gintautui Matuliui, ketvirtoji Juventus komandinė. Tris pražangas turi Lietkabelis trečiajame kelinyje. Ir kol kas 53-45. Tie patys 8 taškai skiria komandas, Lietkabelis trūktelėjo į priekį. Ir šį kelinį panevežiečiai kol kas laimi 11-5. 6 taškais. Ir dar viena klaida. Atrodo, kad taip. Ne, atrodo, kad dabar klaidos nebuvo, tiesiog kamuolį paskutinėje liečia Juventus krepšininkai. Ir gražins kamuolį žaidimo Mantas Kazonas. Vaidas Kariniauskas, perdavimas po krepšių ir dar vienas eilinis taškas. Dinmo Diokoso pelno taškus, Virginijus Sirvydis kol kas minutės pertraukėlės neprašo. O Lietkabelis tolsta, dabar jau dvi ženklis pranašumas ir čia Karlius Petrukonis, dėjimas iš viršaus, tarsi išlėjant pikti už tą paskutinį atkarpą. Ta paskutinio atkarpa buvo tikrai panašu, kad galinga. 45-47 buvo, o po to jau atkarpa 8-0, kurią laimėjo aikštė šeimininkai, tarsi dabar jau tuo ginklu kurį prieš Lietkabelį naudodavo. Varžovai naudojosi panevežiečiai šiandien. Surengė atkarpą, o čia Karlius Petrukonis bando, kaip sako krepšininkai, versti taškus iš po krepšio. 55-49. Ir dabar jau mažėja deficitas iki 6 taškų. Čia jau labiau dar ir netrodo, kad neturėjo kam išmesti kamuolį dabar Gediminas Žalalis, tačiau pavyko tai padaryti. Čia Perišas Branas prie 3 taškų zonos. Mantas Kazonas ir Ernestas Ežerskis pataiko iš toli. Šiandien 16 Ernesto taškų į buvusios komandos krepšį. Ir ko gero puikus įrodymas, kad norisi žaisti prieš buvusios komandos draugus, norisi ir Juventus vadovybė įrodyti, kad bereikalo buvo atsisveikinta su juo. A dabar jau taškus pelno ir Juventus. 58-51. 7 taškai dabar jau skiria komandas. Kol kas Juventus komandoje rezultatyviausiai rungtyniauja. Stanionis pelnės 13 taškų. 10 pridėjo Viskontas. O tuo tarpu Lietkabeliui 16 surinko. 2 krepšininkai po 16. Ežerskis ir taip pat Odiekosa. Peršas Braunas pataiko iš toliną ir šiandien, kai tik sėkmingesnė ataka, kurią suorganizuoja Lietkabelis iš karto su judimas. Čia Cido arenoje širdas užspaustas dabar ir vis dėlto Petrukonis vėl imasi lyderio vaidmens ir berods pelno jau, jeigu neklistų 6 tašką iš eilės. Ne, atrodo, kad dar buvo Gintautas Matulis lyg ir įsiterpęs tarp tų krepšininkų, kurie pelnė taškus, tačiau kaip ten bebūtų tikrai padeda savo komandai kaip reikiant. Pastaruoju metu Petrukonis 8 taškai jo sąskaitoje, dabar jau 8 skiria komandas. 53-61. Svečiai pralaimi, perimtas kamuolys, Perišas Braunas iki galo ir
Dabar taškai ar bus įskaityti ar ne. Reikia pasitarti dabar teisėjams. Pražanga buvo, tačiau ar buvo jau kai... Taip, taškai įskaityti. Jau buvo pradėjęs daryti dvi žingsnį. Peršas Braunas, du taškai, dar pražanga ir baudos metimas. Ir mes baudas dabar. Mes bauda, ne baudas. Peršas Braunas. Kol kas šio krepšininko sąskaito yra 12 taškų ir 3 žaidėjai dabar jau Lietkabelį yra pelnę dviženklį taškų skaičių. Ir Peršas Braunas nuo baudų metimų linijos atakuoja sėkmingai. 13-asis dabar Lietkabelio amerikiečio taškas. Kamavo traumas į kol kas šiame sezone. Bent jau sezono pradžioje galiausiai sugrįžo ir dabar atrodo, kad kuo toliau tuo tai yra panašesnis. Peršas Braunas į tą, kuris pernai rungtyniavo Palangos komandoje ir tikrai buvo vienos ekipos lyderių, nebejotinai ir vienos geriausio žaidėjų Palangos komandoje. O čia ko gero paskutinė ataka trečiajame kelnie. Matome dabar ir su kamuoliu Juventus Aidas Viskontas. Jo prasiveržimas ir taškai yra, tačiau taškai dabar taip yra įskaitytis. Tos prie baudų metimų linijos ir Aidas Viskontas atsako tuo pačiu dabar savo varžovui Viskontas. Peršui Braunui galima sakyti, kad tiesioginiam savo konkurentui ir vienas ir kitas yra įžaidėjęs, tiesa, ir Braunas gali rungtyniauti tuo atakuojančių gynėjų tiek ir tas pats Aidas Viskontas. Nors Peršas Braunas labiau žaidžia į žaidėjų. Apie Viskontą galbūt galima pasakyti šiek tiek kitaip, nes ir Širtas dažnai įžaidinėja kamuolį, o čia Peršas Braunas ir Vaidas Kariniauskas dabar aikštėje. Du įžaidėjai ir tai nepadeda surengti sėkmingos atakos. Lietkabeliui Peršas Braunas stringa varžovų gynyboje. Ir minutės pertraukėlės. Prašo Lietkabelis. Panašu, kad taip. Ne, Juventus lyg ir. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Virginijus Sirvydis šiandien panašu, kad tiesiog leidžia savo komandai kovoti pačia, bent jau trečiajame kelnie nepaprašė mintės pertraukėlių, netgi tuo met, kai tarkime ir ta atkarpa buvo 8-0, leido kovoti ir toliau savo komandai, o dabar mintės pertraukėlis paprašė tuo met, kai lieka 3 sekundės ir 70-osios ir tiesiog noras yra aiškus, kad jo komanda surengtų sėkmingą ataką ir sumažintų deficitą, kuris dabar siekia 6-8, taip taškus ir Aidas Viskontas iki galo kamulio išmesti nesuspėjo ir ataka nesėkminga. Baigėsi 3 kelniai 64-56 ir lieka paskutinės 10 minučių. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Paskutinės 10 minučių šiame Lietuvos krepšinio lygos mače ir šiandien Utenos Juventus, Panevėžio Lietkabelis, galbūt reikėtų sakyti tiesiog atvirkščiai Panevėžio Lietkabelis, Utenos Juventus, vis dėlto panevėžiečiai šiandien žaidžia namie Cidorenoje ir siekia antrosios pergalės Lietuvos krepšinio lygoje, tuo tarpu Juventus siekia ketvirtosios, kol kas 3-6, tokia yra tos komandos statistika. O žiūrint į Baltijos krepšinio lygą, irgi ten ir viena ir kitai komandai nesiseka galbūt taip, kaip norėtų. Tiek Lietkabelis, tiek Juventus, panevėžiečiai kol kas irgi vos viena pergalė ir tai yra 5 pralaimėjimai dar jų labiau.
Juventus du kartus šventė pergalės, keturis pralaimėjo. Tiesa, skirtingose grupėse žaidžia abi komandos. Lietkabelis B, tuo tarpu Juventus C. O čia Lietuvos krepšinio lyga, žinoma, ir kaip sakoma, vietinis frontas dažniausiai būna svarbiausias. Ir ne vienas treneris yra tą pasakęs. Čia dabar pražanga užfiksuota Dinmai Odiekosai ir tai yra jau trečioji pražanga jam. Tris pražangas turi dar toks Burelis, žaidėjo į Lietkabelį ir tas pat Žalalis, taip pat turi ir Griškenas, ir Braunas. O prie baudų metimų linijos Metjusas, kuris šiandien kol kas be taškų nepataiko ir baudų dabar. Amerikiečio ne pačios sėkmingiausios rungtynės, kol kas Metjusas prametė du dvitaškius, tritaškių nemetė, baudų iki šio momento irgi nemetė, dabar pirmasis taškas ir atkovojo šiose rungtynėse tris kamalius. Išprovokavo dvi pražangas, suklydo du kartus. Tokia yra Metjuso statistika kol kas. Ir čia dar viena klaida, Juventus šiandien prarado kol kas 15 kamuolių, Lietkabelis irgi dabar jau 15. Broliška draugystė, žiūrint pagal klaidas, ir Metjusas iš pokrepšio pelno taškus, mažina atsilikimą iki 7 taškų. Ir Dinmo Odiekosa jau varžovo aikštės pusėje. Ernestas Ižerskis, Darius Griškenas. Dinmo Odiekosa iš vidutinio nuotolio laisvas dabar buvo jis, tačiau pataikyti nepavyko. Čia Ernestas Ežerskis kaip liūtas kovojo šiandien. Ir dabar atkovoja kamuolį iš karto pelno taškus, patenkintas, rodo, džiaugiasi. Na ir tikrai, galima sakyti, kad tiesiog principinė kova ir neveltui 18 taškų šiandien Ernesto Ežerskio sąskaitoje. Ir jo labiau, kad dar ir labai geras pataikymas. 4 dabar jau 2 iš 5. 2 tritaškiai iš 4, 4 baudos iš 5, 4 atkovoti kamuoliai, 4 klaidos tiesa, tačiau ir 4 išprovokuotos pražangos ir 18 taškų. Jis rezultatyviausias yra Lietkabelio komandoje. 10 sekundžių lieka dabar jau iki aikštės šeimininko atakai skirto laiko pabaigos. Dinmo Odiekosa po krepšiu ir lengvai iš po krepšio pelno taškus. 70-asis dabar jau Lietkabelio taškas ir 11 taškų skiria komandas. Šiaip žiūrint pagal tai, kada paskutiniai kartą komanda žaidė rungtynės, galima sakyti, kad tiesiog šviežesnio, ko gero turėtų būti Juventus ekipa. Lietkabelis rungtyniavo pirmadienį su Kauno Žalgiriu, tiesa žaidė svečius ir ten, kaip ir minėjau, neturėjo, galima sakyti, tiesiog jokių šansų. Pralaimėjo savo varžovui net 60-101. Čia dabar minutės pratraukėlės, prašo Juventus. Sport lažybos. m.topsport.lt Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Šiaip žiūrint pagal tas paskutinėsias rungtynes, būtent kaip ir minėjau, žaidė pirmadienį. Lietkabelio krepšininkai prieš Kauno Žalgirį paskutinį mačą Juventus žaidė šeštadienį, taigi turėjo dviejomis dienomis ilgiau poilsio, rungtynevo Rygoje ir pralaimėjo Rygos Barents Kvartals ekipai 71-86, o prieš tai sekė pralaimėjimas ir kitas. Baltijos krepšinio lygoje prieš Pasvalio pieno žvaigždę 73-86. Dar pridėjus tą pralaimėjimą prieš tą pačią Kauno Žalgirio komandą. Dėjimas iš viršaus, Vaidas Koriniauskas, rodo, kad šokinėti gali ir jis. Prieš tai, beje, pataikė iš tolimos distancijos Lietkabelis ir dabar jau komanda skiria 16 taškų. Panašu, kad palūžo Juventus, bent jau žiūrint į tai, kas vyksta aikštėje, nes tiesiog dalino kamuolį savo varžovams. Čia suklysta dabar jau ir Vaidas Kariniauskas, atlikdamas perdamą Ernestui Ežerskiui.
Taigi pastaruoju metu Juventus forma nėra tokia gera, kai atėjo Virginijus Sirvydis pakilimas. Be jokios abejonės buvo pergalė ir prieš Šiaulius. Dabar jau tų pergalių mažiau pastaruoju metu. O čia dabar Juventus gali sumažinti deficitą, kuris siekia 16 taškų. Gintautas Matulis, Kairinas Širdas, Karlis Petrukonis, 10 sekundžių lieka iki atakai skirto laiko pabaigos ir pataiko dabar Petrukonis. Įveikdamas dabar varžovo gynybą, taraniniu stiliumi 75-61. 6 minutės 30 lieka iki ketvirtojo kelinio pabaigos. Ir Ernestas Ežerskis organizuoja dar vieną savo komandos ataką. Čia Gediminas Žalalis meto iš toli ir pataiko Gediminas Žalalis. Ir toliau Lietkabelis jaučiasi užtikrintai šiandien. Negalima sakyti, kad tiesiog užtikrintai jaučiasi šiandien, tiesiog užtikrintai jaučiasi bent jau antrojoje mačo dalyje, kurią laimi kol kas rezultatų tokiu 36-21, 15 taškų skirtumo. Ir gražins kamuolį žaidimą dabar Utenos komandos krepšininkai. Gintautas Matulis meta iš toli ir pataiko dabar tritaškį. Gintautas Matulis mažina deficitą iki 14 taškų, 78-64. Ir čia Darius Griškenas iš vidutinio nuotolio, jo metimas ir nepataiko dabar Darius Griškenas. Ir pražanga Gintautui Matuliui, tai yra ketvirtoji pražanga jam. 4 pražangas jau senokai turi ir Stanionis, tačiau dar jis ir toliau rungtyniauja. Tiesa dabar Stanionio aikštėje nėra, tačiau jau buvo pasirodęs dar trečiajame kelnie, kai tas 4 pražangas turėjo. 3 pražangos įrašyto Širdui Juventus komandoje. O čia Darius Griškenas užtikrintas nuo baudų metimų linijos ir dar viena klaida. Na, kiek klaidų šiandien? Apskritai, Lietkabelis suklydo 16 kartų, Juventus suklydo 18. Na ir kai abi komandos klysta tiek, atrodo, kad šiandien nieko kito nematome, kaip tik klaidas ir tuos netaiklius metimus. Tačiau pasižiūrėkite, Lietkabelis jau surinko 79 taškus, Juventus įmeta šiandien 64 ir negalima sakyti, kad tiesiog itin nerezultatyvos rungtynės, nes 79 įmesti taškai per tas 35 nepilnas minutės tikrai yra nemažai. Vaidas Kariniauskas, 2 krepšininkai medžioja dabar jį, Kariniausko metimas ir kurį išrašo dabar Karlius Petrukonis, pagal blokus vienas geriausių krepšininkų Juventus istorijoje, taip pat pagal atkovotus kamuolius irgi. Ir čia perima kamuolį dabar Lietkabelis. Gediminas Žalalis sustabdytas. Ir Gintautas Matulis prasižengia 5 kartą, tai yra pirmasis krepšininkas, kuris šiandien baigė savo pasirodymą. Na, panašu, kad šiandien Lietkabelis tos trečiosios pergalės šiame sezone oficialiose rungtynėse išleisti iš savo rankų tikrai nenori. Viena pergalė kol kas Lietuvos krepšinio lygoje, vienas laimėjimas ir Baltijos krepšinio lygoje, tačiau dabar jau gali būti ir LKL 2 laimėjimai. Kol kas vienintelė Šiaulių komanda buvo įveikta. Rezultatų 81-77, daugiau pralaimėjimai ir prieš Prienus, ir prieš Nevėžį, taip pat Neptūną, LSU atleto komanda, vėl tos pačius Prienus, Prienų Tonibet ir taip pat Pasvalio Pieno Žvaigždės bei Kauno Žalgirį. Tiek toks ilgas sąrašas, tačiau panašu, kad šiandien tikrai Lietkabelis gali nutraukti tą nesėkmių seriją bent jau Lietuvos krepšinio lygoje ir irgi žiūrint pagal tai. Nuo kada atvyko Brazėjai komanda, nuo to momento Lietuvos krepšinio lygoje gali būti 2 pergalės, 2 pralaimėjai ir pralaimėjimai. Ir pralaimėjimai tikrai po labai atkaklios kovos Pasvalio Pieno Žvaigždėms 62-63, kai tiesiog klaida gynyboje, kaip buvo parašyta pas mus Sporto TV puslapyje, nulėmė pralaimėjimą. Ir taip pat, žinoma, nesėkmė prie Žalgirį, kur jėgų skirtumas tikrai buvo akivaizdus 60-101. Ir Darius Griškenas. Peršui Braunui 79-66.
Ir puikus perdimas Griškenui. Rezultatyvus perdimas įrašytas. Iš pokrepšio 2 taškus pelno Gediminas Žalalis, 10-asis jo taškas. Lietkabelis dabar atlieka 19-ąjį rezultatyvų perdavimą. Pirmauja Kariniauskas, kuris atliko 4. Juventus komandoje 4 atlikęs yra Viskontas. Pražanga, ir tai yra nesportinė pražanga Širdui. Baudas dabar mes. Gediminas Žalalis ir čia Metjusas netrukus pasirodys aikštėje. 10 rezultatyvų perdavimų Lietkabelio varžovų Juventus krepšininkų sąskaitoje, 4 atliko Aidas Viskontas. Taigi kol kas gerokai labiau šiandien komandinį krepšinį žaidžia Lietkabelis. Ir tai ko gero rodo ir statistika, kol kas panevėžiečiai, šiandien 2 panevėžiečiai pelnė po 18 taškų, Ežerskis ir Odiekosa. 13 surinko Braunas, 11 Griškenas ir Žalalis pridėjo 10. Ir Ežerskis gražins kamuolį žaidimą, mažo to dar ir tiesiog 4 kartus jau yra nubausta Juventus komanda. Ir čia dar vienas prasiveržimas, nepataiko dabar iš pokrepšio perišos Braunas, greita Juventus ataka, atmestas kamuolys atgal. Ir čia dar viena klaida, eilinė klaida galima sakyti šiuose rungtynėse. Ernestas Ežerskis, Dariu Griškenui ir dar viena pražanga. Ir tai yra jau 5-oji pražanga Širdui. Antrasis krepšininkas Juventus komandoje, kuris priverstas palikti aikštę dėl išnaudoto pražangų limito. Pirmasis buvo Gintautas Matulis, dabar jau Keirino Širdas. Ir 4 pražangas turi Edgaras Stanionis, tačiau šiam žaidėjui tikrai su tomis 4 pražangomis sekasi rungtyniauti. Pastaruoju metu tikrai jau nuo trečiojo kelnio. Nuo trečiojo kelnio pradžios netgi tas 4 pražangas turi Edgaras Stanionis, tačiau lieka aikštėje. 84-66. Ir dar viena klaida. Na, patys viską matote. Klaido šiandien 17 kartų suklydo Lietkabelis, Juventus prarado 21 kamuolį. Ir bendrai sudėjus tikrai milžiniškas skaičius. Artėjame prie 40. Ir Edgaras Stanionis perima kamuolį dabar jau iš Lietkabelio. Pražanga prieš tiesiog buvusi komandos draugą. Dabar nepagailėjo jo Ernestas Ežerskis, 4-oji pražanga jam, šiandien Ernestas pelnės 18 taškų. Tiesa, šį kartą nesportinės pražangos nėra skirta ir Ernestas Ežerskis yra keičiamas, jam paploja, komandos draugai atsistoja, paploja ir Čecido arena. 18 taškų šiandien pelnė Ežerskis, žaidė 30 minučių, pataikė 4 dvitaškius iš 5, 2 tritaškius iš 4. 4 baudas iš 5, atkovojo 4 kamuolius, atliko 4 rezultatyvus perdavimus, išprovokavo 5 pražangas, tačiau suklydo 4 kartus. Tačiau tikrai neblogas pasirodymas, jau labiau, kad dar ir 3 perimti kamuoliai. Ir pagal perimtus kamuolius 13 perėmė Lietkabelis, Juventus 14 ir tai irgi šiandien rodo, kad ir viena ir kita komanda šiandien kamuolių negalima sakyti, kad brangina. Ir Juventus galimybė dar bent jau sušvelninti deficitą gali būti ir taip, kad tiesiog ir viena ir kita komanda bus surinkusi panašų pergalių skaičių sezono pabaigoje ir gali skaičiuoti, tekti skaičiuoti ir tą tarpusavio rungtynių balansą. Pirmoji pražanga dabar Robertui Grabauskui. Lukas Aukštikalnis taip pat metamas į aikštę, 2.5 minutės lieka iki greičiausiai jau tiesiog šių rungtynių pabaigos. Dabar jau Juventus komandai prireiktų stebuklo šiandien. Ir Metjusas nepataiko baudos metimo. Ir dar kartą Metjusas atakuoja nuo baudų metimų linijos. Sirgaliai reikia čia, kad nieko, kad pirmą baudą prametė, gali dar pataikyti antroje, tačiau nepataiko ir antrosios Metjusas. Minutės pertraukėlės dabar prašo Algirdas Brazys.
Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali tau prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmones tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė. Paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą – neįkainojama patirtis, praturtinanti ir subrandinanti. Prieš rungtynes Algirdas Brazys sakė, kad tiesiog šiandien pagrindinis akcentas yra pergalė, reikia laimėti. Ir bandysime tą pergalę, žinoma, iškovoti. Kol kas nesijaučia, kad žaidžiame, kada žaidžiame namie ar svečiuose. Žaidimas galima sakyti, kad tikrai yra panašus. Tačiau norisi namie iškovoti pergalės. Be jokios abejonės, kad sirgaliai ateitų dažniau rungtynės, kad jų rinktųsi čia daugiau. Taip kalbėjo prieš rungtynės Algirdas Brazys. Ir iki tos pergalės trūksta tikrai labai nedaug. Dvi minutės skiria Lietkabelį nuo antrojo laimėjimo Lietuvos krepšinio lygoje ir tuo tarpu Juventus nuo pralaimėjimo, kuris bus septintasis Lietuvos pirmenybėse. Nepaisant to, kad šiandien Rainas Olanderis nerungtyniauja, vis dėlto nelabai jaučiasi šiandien ta netektis. Pagal atkovotus kamuolius 37-26 sumažino deficitą Juventus, tačiau vis tiek atsilieka gerokai. Ir dar vienos minutės pertraukėlės, prašo Algirdas Brazys, nenori matyti to, kas vyksta dabar aikštėje. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Pas mus Sporto TV, matau, kad džiaugiasi Panevėžio Lietkabelio sirgaliai Brazio vadovavimu, kad tiesiog ir įveikti ir Šiauliai, taip pat ir dabar Utenos Juventus. Na ir dar trys ratai prieš akis. Sveikinimai, žinoma, visiems Lietkabelio sirgaliams, kurie stebi šias rungtynes ir be jokios abejonės užuojauta Juventus aistruoliams, kurie labai nusivylė, atrodo, šiomis rungtynėmis. Tačiau tai yra tik vienas mačas, šiandien nepasisekė, šiandien prastas žaidimas. Prastas ir rezultatas, tačiau manau, kad tikrai pergalės dar ateis. Jo labiau, kad tų pergalių jau ir buvo prieš tai, kai tik Virginijus Sirvydis atvyko į Juventus komandą. Dabar šiek tiek tokia dobelė, tačiau manau, kad Juventus žaidimas tikrai gerės, kaip ir Lietkabelio žaidimas irgi turėtų gerėti. Rezultatai taip pat. ...84-73 ir minutė 33 lieka iki ketvirtojo kelinio pabaigos. Juventus sumažino deficitą iki 11 taškų ir neveltui, ko gero, galima sakyti, paprašė minutės pertraukėlės Algirdas Brazys, matydamas, kad tiesiog jau labai atsipalaidavo jo komanda, galbūt tiesiog nepratosi pirmauti šiame sezone tokiu skirtumu. Prieš Liepojos Triobet ekipą Baltijos krepšinio lygoje laimėta paskutinėmis sekundėmis, kai Antonis Benetas pataikė tolimą pergalingą metimą, prieš Šiaulius irgi kovo vyko iki paskutinių minučių. Čia Juventus tikrai reikia pagirti už tai, kad kovoja iki galo uteniškiai. Dar vienas tiklus tolimas metimas ir šį kartą jo autorius buvo Saulius Kulvietis. 84-76, beje, šiandien rezultatyviausiai Lietkabelio komandoje rungtyniavo Ernestas Ežerskis ir Dinmo Odiekosa, kurie pelnė po 18 taškų. Po 13 pridėjo Griškenas ir Braunas.
Du taškus su pražanga dabar pelno Vaidas Kariniauskas, puikus jos slalomas. Ir 11 taškų buvo Gedimino Žalalio sąskaitoje. Dabar Vaidas Kariniauskas savo komandai pelno 10 tašką, įstoja į tą būrį, kurie šiandien pelnė 2 taškų skaičių. Juventus komandoje rezultatyviausiai rungtyniavo Edgaras Stanionis 20 taškų, tačiau jo galbūt žaidimo laiką šiek tiek pakarigavo tos prisirinktos pražangos, kurių buvo 4 nuo 3 kelnio pradžios. Ir 13 taškų pridėjo Aidas Viskontas. Tiek pat surinko Saulius Kulvietis, 10 Karolis Petrukonis. Išvardijo abiejų ekipų krepšininkus, kurie šiandien pelnė bent jau 2 taškų skaičių, o Vaidui Kariniauskui nepavyksta pelnyti 11 taško. Edgaras Stanionis dar gali padidinti savo taškų kraitį, jo metimas netaiklus blokas dabar, kurį išrašo Lietkabelio krepšininkai. Ir Aidas Viskontas, jo perdavimas į kraštą ir čia Metjusas pelno taškų šiandien tikrai ne pačios sėkmingiausios rungtynės, tai yra 5. Taškas jam ir Algirdas Brazys atrodo, kad šiandien išnaudojo tiesiog visas minutės per traukėlės. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris 1. Lietkabelis šiandien gana taikliai metė 2 pataikė 29 iš 48, tai yra 60%, Juventus įmetė 20 iš 41, ir tai yra 49%. Ir tritaškai taip pat po pertraukos atsirišo, iki tol buvo vienintelį tolimo metimą per pirmosius 2 įmetęs Ernestas Žerskis, o rungtynės baigėsi dabar, bent jau kol kas. Toj esant tai stadijai 5 iš 16, tiek pataikė Lietkabelis 31%, atkovoti kamuoliai, laimėti 38-29. O Juventus šiandien taikliau atakavo iš 3 taškų zonos, pataikė 8 tolimus metimus iš 18, 44%, tikrai neblogas pataikymas. Na ir klaido, šiandien klydo ir vieni ir kiti, Lietkabelis 22 kartus, Juventus irgi 22 kartus. Čia dar viena pražanga ir Edgaras Stanionis savo pasirodymą jau baigė. Trečiasis krepšininkas Juventus komandoje, kuris sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolo dar rungtynėms nesibaigus, todėl kad priverstas palikti aikštę dėl pražangų. Prieš tai buvo Matulis, taip pat Šerdas, dabar jau ir Stanionis. Stanionis šiandien pelnė 20 taškų ir tai ko gero didžiausia netektis. Matulis įmetė 8 ir suklydė net 6 kartus. Šerdas įmetė 4 taškus. Ir Vaidas Kariniauskas. Ir toliau renka taškus. 11 šiandien jo sąskaitoje, dabar jau ir 12. 88, 78 ir dar 1 per traukėlę. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris 1. Abiejų komandų treneriai kaip tik galėjo šiandien taip tas minutės pertraukėlės išnaudoja, bent jau antrojoje mačio dalyje
Ir Algirdas Brazys, ir Virginijus Sirvydis paprašė po 3. Daugiau nebeturi nei vienas, nei kitas. Taigi dabar jau yra taip, kad tos 27 sekundės ir ko gero bus finišas. Pražanga prieš Piršo Braunas, tos prie baudų metimų linijos dabar Lietkabelio legionierius. Na ir kol kas tiesiog atrodo, kad vyksta kova dėl to skirtumo, kuris tikrai gali būti svarbus. Žiūrint sezono pabaigoje, šiemet priminsiu, kad 4 ratus žaidžia Lietuvos krepšinio lygos komandos. Ir čia Aidas Viskontas, pirmasis metimas taiklus. Antrasis ne, dar viena pražanga, dabar jau prasižengė Juventus krepšininkai. Tomas Černeckis neteisus. Ir stos prie baudų metimų linijos Darius Griškenas. 88-79. Ir pataiko dabar baudos metimą Darius Griškenas. 89-asis Lietkabelio taškas. Dabar jau tiek yra pelnęs Lietkabelis. 90-79. Na ir sakyčiau, kad paskutinė ataka, tačiau žiūrint į tai, kaip puola abi komandos šiandien, panašu, kad taip tikrai nebus. Pataiko iš 3 taškų zonos dar Saulius Kulvietis. Jo sąskaitoje dabar 16 taškų ir 90-82. Dar viena pražanga. Neišsigelbėti šiose rungtynėse, tiesiog šansų jau tikrai nebėra jokių. Tačiau mato Juventus komanda, kad kol kas tikrai neblogai sekasi atžaisti tą deficitą, kuris buvo netgi atrodo 18 taškų dar 4 kėlinyje. Ir pataiko nabūdų metimų linijos Vaidas Kariniauskas. Ir čia pavyksta pataikyti dabar Vaidui Kariniauskui. 92-82. Ir toliau skuba Juventus. Aidas Viskontas iki galo pelno 2 taškus iš pokrepšio. Ir Perišas Braunas su kamuoliu dabar, ko gero jau pražanga dar vis dėl to yra. Ir vėl stos prie baudų metimų linijos Perišas Braunas. Mes laimėjom. Girdisi čia Panevėžyje patenkinti Lietkabelio sirgaliai. Ketvirtasis krepšininkas šiandien palieka aikštę dėl 5 pražangų. Ir tai yra Tomas Černeckis. Edgaras Stanionis, Tomas Černeckis, Gintautas Matulis ir Keirinas Širdas gavo po 5 pražangas šiandien Juventus komandoje. Ir Peršas Braunas. 14 taškų šiandien jo sąskaitoje. 93-84. Toks yra šių rungtynių rezultatas. Ir galbūt galutinis. Ne, pataiko baudos metimą Peršas Braunas. 94-84. Ir Aidas Viskontas iki galo ir išmesti kamuolio į krepšį nebesuspėjo. Taigi 10 taškų laimėjo šiandien Lietkabelis. 94-84. Sveikiname su trečiaja pergalė sezone Lietkabelį ir žinoma su tiesiog antraja Lietuvos krepšinio lygoje. Užuojauta Juventus ekipai, manau, kad jos pergalės dar tikrai ateis, tiesiog šiandien nesėkminga diena. Aš šias rungtynės jums komentavęs sporto žurnalistas ir komentatorius Giedrius Vaitkevičius, su jumis atsisveikinu, ačiū, kad stebėjote ir iki ko gero šeštadienio vėl Panevėžyje.